dienos svečias. Jau rytoj Kauno rajono Hegelman komanda lauks jūsų, mėly klausytojai, palaikymo rungtynėse A lygoje prieš Vilniaus Riterių komandą LFF Kauno treniruočių centro stadione 13 val. Rytoj startuos šis susitikimas. Nuo šiandien, padarant įžangą į rytojus rungtynes, mūsų studijoje svečiuojasi du Kauno rajono Hegelman komandos polėjai, futbolininkai, naujokai, jaunimas ir šalia manęs Augustinas Klimavičius. Bonžiorno, Augustinai. Sveiki. Ir Ignas Kružikas. Nežinau, kaip sveikinasi, tu iš Širvintų esi, kaip ten sveikinasi, bet žinau, kad praėjusiais metais Panevėžyje lankeisi, tai ten tikrai turėjai girdėti kutuje. Ne, negirdėjau. Neteko, ne? Nu, taip, Panevėžys, žinok, ten karts nuo karto pasako kutuje, tai labas, sveiki, Ignai. Sveiki. Tai būtent pakalbėsim šiandien apie jūsų sezoną, apie aktualiausius įvykius futbolo pasaulyje ir nieko nelaukiant. Na, jau taip šiek tiek praėjęs reikalas, bet rinktinė buvo visai nesenai, kovo mėnesio antroje pusėje. Abiems būtent rinktinių lango metu buvo debiutas toje jau suaugusių rinktinė. Ir pradėkim nuo Augustinai, nuo tavęs. Pirmos rungtynės su San Marino žaidė ir 13 minutę tau perdamas iš krašto atbėgi, įmuši. Koks jausmas? Jo, jausmas tai iš tikrųjų neapsakomas. Džiaugsmas, nemoku net. Aš mačiau, kad ten labai džiaugiais. Jo, taip, aš nežinojau, kaip bėgau, kur akiais matė, ta prasme, labai labai džiaugiausi. Buvo, kad po to reikėjo įrašą dar pažiūrėt, kad supras, kaip čia viskas įvyko. Nes aš įsivaizduoju tą akimirką, tai ten nežinau, kas ten buvo. Jo, aš tik taip pavaržybų supratau, kas realiai atsitiko, nes pradėjau visi skambinėti. Veikint, aš iš tikrųjų dar visą naktį nemiegojau po varžybų, tik į 5 ryto nemiegojau, tai šventė? Tai realiai, nešventėm ir kažkaip labai sunkiai supratau tą dalyką, kad jis tiko ir žiaugsmas, tai buvo tos vai neapsakomas. O pats kvietimo sulaukė, jau buvo atsuvavęs jaunimo rinktinėjams, tikėjus to kvietimo jau būtent į šitą rinktinę šio lango metu, jau taip buvo nuojauta, kad jau gal tave pakvies. Dabar, kad taip anksti sulauksiu kvietimo, tik tikrai nesitikėjau. Aišku, norėjau to, dirbau ties tuom ir to siekiau, bet kad taip anksti sulauksiu kvietimo, tikrai nesitikėjau. Taip. Jo, nes dar iš tikrųjų net nebuvau sužaidęs ir lygoje varžybų, mes turėjau ir traumų šiek tiek. Ir tas skaitimas jau buvo netikėtas, bet džiaugiausi. Taip gražiai sutapo, Ignai, ir tavo debiutas buvo būtent to rinktinio lango metu, bet tavo istorija kelias į rinktinę buvo kiek kitoks, tu ne iš karto kvietimo sulaukiai ir turbūt jau ir nebesitikėjai. Kaip ten buvo iš vis tą akimirką, kaip tave pakvietė, kaip viskas vyko, man įdomu, kaip buvo? Ne, aš iš vis nesitikėjau kvietimo, tiesiog mes žaidėm, atsimenu, rungtynę su Šiauliais ir laimėjomės 1-0 ir po varžybų prie manęs priejo treneris Andrius Velička ir pasakė, kad tave kviečia nacionalinę rinktinę, biškį buvau nustebęs, nesupratau pradžiai, bet po 5 minučių pasijaučiau labai laimingas ir džiaugiuosi, nes teko pakeisti Karlį Laukžymį, kuris susirgo COVID-u. Tai tikrai labai buvo malonu ir nuostabi patirtis. Jūsų komandos draugas, kapitonas Vilius Armanavičius, sakė, kad kai pirmą kartą sulaukė kvietimo į rinktinę, tai šokinėjo ir su šeima ten. Jūs šokinėjo ten kur nors artimųjų rate susikabinę, Ignai? Pas mane, tai už mane turbūt labiau džiaugiasi dar tėtis turbūt. Jisai tai turbūt šokinėjo, bet nu, aš džiaugiausi, tiesiog ruošiausi, važiavau namo ir galvojau tiesiog, kaip kas bus. O tu, Augustinai? Jo, pas mane irgi tėtis tikrai labai džiaugiasi. Tėčiai, žodžiu, labiausiai jūs palaikėt didžiausiais ir gali, na, nieko nuostabaus. Na ir, Ignai, rungtynė su Airija, būtent tada Augustinas žaidžia pirmą ten valandą kažkur ir apie sužaidus valandą, būtent Augustiną keiti tu eini į aikštę, bet jau čia tokios rimtos rungtynės prie 30 tūkstančių ir galiu rungtynė su stipria komanda, su stipria rinktinė. Širpuliukai, drebuliukas toks buvo, ar jo, be abejo, išbėdė ir viskas užsimiršo? Jo, be abejo, nes pradžiai galbūt net nesitikėjau, kad žaisiu, bet treneris pasakė įčilt ir po to, kai pakvietė mane, aišku, jaudulis labai didelis, nes niekada neteko žaisti prieš tiek žmonių, tiek sirgalių, bet kaip sakau, iki pirmo perdavimo, kai jį padarai tiksliai, tas biškiai jaudulis nusimuša ir toliau viskas buvo normaliai.
Na čia taip pat įdavėm duoklę tą rinktinį, nes vis tiek abiejų debiutai dar Augustinas ir įvartį mušė, tau Ignai palinkėsiu dar, kad tų įvarčių taip pat būtų. Na ir rinktinė, bet ir jūsų komanda labai sėkmingai sezoną pradėjo ir jūs jau patys po tą įvartuką įmušė tą lygoj. Tai būtinai dar pratęsim pokalbį, pakalbėsim ir apie sezono pradžią ir apie artimiausius planus, įvykius, būtent ir apie jūsų asmeninius pasirodymus, tai būtinai dar likit įsijungę. Hegelmanai, ei, dažnai šį sezoną skamba būtent ši skanduotė po jūsų rungtynių, kadangi po 7 turų 5 pergalės, 1 lygiosios, 1 pralaimėjimas, kur, sakyčiau, teko matytas rungtynės irgi ir patys turbūt jaučiat, kad pergalės nusipelnėt. Tai šiandien pas mus studijoje Hegelmano žaidėjai, Augustinas Klimavičius, Ignas Kružikas. Pirmoje dalyje palietėm rinktinę, tuos debiutus dabar palieskim patį sezoną. Startavo sezonas ir Ignai, ar žinai, kuom esi unikalus ir jau visą šį sezoną būsi unikalus savo komandoje? Manyčiau, kad dar tikrai nežinau, dar savęs neatrandu. Žinok, pirmą įvartį įmušė komandos, tai va čia tas yra unikalumas. Jo, bet kiek dar neįmušiu, tai turbūt čia nepaslaptis labai daug. Treneriai dėl to pyksta ant manęs. Andrius Velička labai pyksta. Ką sako Andrius? Žinom, kad Andrius turi ir savo žodį ir kartais ir emocijas taip išreiškia emocingai. Daug patarimų ir pilos duoda. Patarimų labai daug duoda. Labai malonu iš jo gauti patarimus iš tokio polėjo tikro. Stengiamės viską įgyvendinti, kad įmušti tą įvartį, bet dabar yra toks laikotarpis, kad sunkus, nesiseka įmušti, bet manau, kad ateityje tikrai dirbom su juo ir tikėkime, kad viskas bus gerai ir pradėsim mušti tos įvarčius ir pradėsim komandai pasiekti dar daugiau pergalių. Taip, bet žinai, dabar jau esat antroji vietoj, ten nuo pirmos vietos 1.5 pergalės, jei dar daugiau mušit, tai nežinau, kur čia tos lubos tada. Dar tik sezono pradžioje, dar tik 6 turai, jeigu neklystu. 7 turai neklystu, tai dar daug visko laukia, dar 29 varžybos, tai manau, kad tiesiog turim nesustoti žaisti ir jeigu norim aukščiausių tikslų, tai turim mušti kiekvienas varžybos. Augustinai, tu ir jau įvartį savo pridėjai prieš Jonavą. Sezono startas irgi gauni nemažai šansų pasitikėjimo iš Skerolos trenerio vyriausiojo. Pats jau jauti, kad jau taip įsilieja į komandą, ar dar kažkur, dar kažko trūksta, dar kažkur jauti, kad dar kažkur dar gali dadėt? Tai be abejo, dadėt galiu daug kur ir tikrai stengsiuosi dirbti ir dadėti ten, kur reikia, bet jau paviškai tikrai jaučiuosi daug geriau aikštėj. Ypač, pavyzdžiui, paskutinėse varžybose su Sūduva tikrai labai neblogai jaučiausi ir gal truputį trūko pirmose varžybose to pasitikėjimo savimi. Vis tiek tai yra mano pirmas sezonas su vyrais, tai reikia ir to laiko ir aišku dirbam ir viskas bus gerai. Dar bus vienas klausimas, čia mums vienas klausytojas atsiuntė apie Italiją klausimą, pats nuo 13 metų, ar ne, Italijoje žaidėjai, gyvenai, kaip pats laikotarpis ten daug pasisėmė, ne tik kalbant iš tos futbolo pusės, bet ir apskritai, kadangi tavo asmenybė realiai ten formavosi. Jo, labai daug iš tikrųjų ir ta kultūra yra kitokia, itališka, ta prasme, ten. Nėra taip, kad, pavyzdžiui, dėl maisto mes Lietuvoj valgom, kada norim, ta prasme, ar ten 5 valandą, ar 6 valandą. Ten yra pietus, yra vakarienė, tam tikras laikas. Ir iš pradžių prisimenu buvo labai sunku priprasti. Po to dėl futbolo, kas liečia futbolo, tai labai daug taktika. Labai daug reikia dirbti taktiškai ir ten, kad tu kažkur nedabėgsi, ar tu kažkur nebūsi toj ten, kur reikia, tai tikrai iš pradžių buvo labai sunku, gaudavau daug bylos nuo trenerio ir pirmais metais buvo sunku, po to paskutiniais metais jau pradėjau įsivažiuoti, pajusti tą itališką futbolą ir viskas buvo tikrai labai neblogai. Grįžtant prie tavęs, Ignai, pats esi iš Širvintų, žaidėjai ir Trakų komandoje, vėliau ir Vilniuje buvai, ir Vilniaus Ritorio sistemoje šiek tiek buvai, vėliau iškeliavau į Panevėžį, dabar atkeliavau į Kauną, jūsų kitas varžovas būtent ta lygoje yra Vilniaus Riteriai, dar kelia kažkokius sentimentus, ar jau tas laikotarpis pamirštas ir žiūri į dabartį, nesureikšminį? Manau,
Ne, iš vis kažkaip nesireikšinu. Ir aš ten buvau gan jaunas ir su pagrindinė komanda gan mažai treniravausi, beveik būdu tik pagrindinė su B komanda, tai daug kas ten pasikeitė, komanda turbūt 50% visai kita ir žiūriu tiesiog į dabartį ir kaip kiekvienas rungtynės tiesiog einam ten nugalėti, negalvoju apie tai iš vis. Pirmas ratas jums A lygoje artėja prie pabaigos, 7 rungtynės sužaistos, dar pirmajam rate 2 liko, 2 Vilniaus komandos jūsų laukia, Vilniaus Riteriai jau rytoj, 13 valandą ir dar vėliau ir Vilniaus Žalgiris, bet abi tokios komandos šį sezoną jos taip pat gerai atrodo, tiek Riteriai, tiek Žalgiris. Jas dar pamatysim, kaip jums seksis su jomis, bet jau iš tų rungtynių, kas yra įvykusios, Augustinai, tavo nuomonė, kurios buvo tokios kokybiškiausios, ką treneriai galbūt labiausiai sakė, kad šitos rungtynės buvo geros jums? Mūsų varžybos realiai buvo visos labai geros. Gal šiek tiek su Sūduva pirmas kalinys nebuvo toksai geras, bet su Panevėžiu, pavyzdžiui, labai geros varžybos buvo, tik tai pritrūko to. Vat paradoksas, kad vienintelės pralaimėtos rungtynės, bet tai buvo tuo pačiu ir vienas iš tokių geresnių rungtynių. Jo, nes tikrai ir kamulio kontrolė buvo virš 60%, man atrodo. Labai buvo daug progų sukurta ir tikrai labai gerai žaidėm. Realiai aš net nežinau tokių žybų, kur mes nebuvom kontroliavę kamulio 60%. Ta prasme, tikrai kiekvienose varžybose labai savo futbolą imponavom ir žaidėm pirmu numeriu. Tai... Na, iš tikrųjų, taip jau žiūrint, aš ne visas jūsų rungtynės mačiau, bet ir su Džiugu mačiau, ir su Panevėžiu mačiau tos, kur prarado taškus, tai tiek ten, realiai tikrai buvo ne viena ir ne dvi galimybės laimėti. Tau, Ignai, yra kurios rungtynės išsiskyrusios tokias kokybės prasme, kur ir pats galbūt gerai atrodė jautėjai, ir treneris gal kažką gero leptelėjo, ir komanda sužaidė? Manau, kad jo, pridurčiau prie Augustino, kad su Panevėžiu buvom labai geri, labai imponavom savo tą žaidimą, žaidėm labai kokybiškai, bet, nu... Man asmeniškai buvusiai komandai nepavyko įmušti. O dar iš tokių, kurias labai įsiminiau, tai su Kauno Žalgiriu pats pirmas turas nebuvo pačios jau sėkmingiausias, bet pasiekėme tą pergalę per kovą. Tai tas labai man įsiminė, kad kovodami sugebėjome laimėti tą Kauno derbį. O daugiau taip, kaip ir sakė Augustinas, visose rungtynėse jo kontroliuojam kamuolį, žaidžiame, mėgavomės tiesiog turim eiti toliau ir siekti savo pergalės ir savo tikslų užsibrieštų. Žinau, kad laukia jūsų vyrai treniruoti, bet dar šiek tiek pakankinsiu, darom trumpą pertraukėlę, dar turim ir mūsų žiūrovų, jūsų žiūrovų ir mūsų klausytojų klausimų, tai būtinai dar šiek tiek paliesim tą futbolą šiandien šią valandą. Dienos svečias. Kauno rajono Hegelman komanda svečiuojasi šiandien pas mus, tęsime pokalbį, turim ir šiek tiek žiūrovų, klausytojų klausimų, kurie buvo siusti jums įvairiausiais kanalais, tiek socialinėje erdvėje, tiek elektroniniais laiškais. Ir nieko nelaukiant, gal noriu iškart keliauti būtent prie tų klausimų, kągi mūsų klausytojai, žiūrovai domisi. Ir Augustinai, tau yra skirtas klausimas. Prašo išskirti vieną linksmiausią kuriozinį nuotykį iš laikotarpio Italijoje, bet aš papildyčiau tą klausimą, ar kad būtų lengviau gal apskritai iš tavo karjeros. Turi kokių tokių išsiskiriančių kuriozinių momentų? Labai įsiminė, kaip pirmą kartą buvau registruotas su Genoa pirmą komandą Italijos turės varžybose. Ir tuo metinis treneris buvo Tiago Motta. Jo, tai žaidim prieš Askolį ir buvo gal 73 minutė, maždaug. Ir buvo rezultatas 2-2 ir aš buvau vienintelis polės ant suolo. Ir buvo gruodžio mėnesis, buvo labai šalta, prisimenu. Aš apsituzinęs su kepurė pirštinėm šaliku ten. Ir Tiago Motta atsisuko į mane ir sako, greitai bėk apšilinėt. Ir aš bėgau apšilinėt, ten viską, nežinau, žaibų greičiu nusėmiau ir apšilinėjau ir per kokias 2 minutes įmušim 3-2 įvertį ir vietoj manęs išbėgo mano kitas draugas, mano amžius buvo 19 metų irgi vidurio saugą išleido, tai 3-2 mes tas varžybas laimėjom, bet kažkaip labai liko ta visa atmosfera to stadiono Genujos atminti ir fanų buvo irgi labai daug ir Tiago Motta treneris buvo, tai
tai labai įsiminė. Ignai, tavęs ir paklausiu, tu turi kokią savo istoriją, prisiminimą, linksmą, galbūt, galbūt ir šiaip rimtesnį iš savo karjeros? Galbūt gal toks įsimintiniausias, gal debiutinės rungtynės, pačios pirmosios startės su Gargždų Banga, kai žaidžiu už Panevėžį, laimėjom, atsimenu, jos 2-1, tuomet treneris, asistentas, pavadavoti mūsų atleisti trenerį ir jo jis manim pasitikėjo, išleido mane startę ir tose rungtynėse gan neblogai man sekėsi, pavyko uždirbti pendelį, pamenu, už Panevėžį ir mes tas rungtynės laimėjom 2-1. Tai tikrai džiugu prisiminti tas rungtynės kaip debiutinę savo lygoje. Kitas klausimas, kuo domėsi jūsų sirgaliai, mūsų klausytojai, kaip vertinate sezono pradžią, ar tikėjotės, kad po 7 turų pavyks būti antroje vietoje? Augustinai, kaip vertini? Tai ar tikėjais? Tikėjus, be abejo. Ir mes to ir siekiam. Ir siekiam daugiau dar. Ir dirbam kiekvieną dieną, duodam savo 100% kiekvieną dieną, kiekvieną treniruotę, kiekvienas varžybos ir siekiam tik pergalės. Nėra, kad mes esam kažkaip kažkurių varžybų favoritai, ta prasme, mes žinom, kad mes gal prieš Vilniaus Žalgirį, gal prieš tą pačią Sūduvą, šiuo metinę Sūduvą buvom favoritai, bet aplamai gal nesam ant kortos stipresni, bet mes mūsų žaidimu, manau, kad tikrai galim įrodyti daug ir galim pasiekti daug. O Ignai, kaip tu vertini sezono pradžią, tikėjus, kad su Hegelmanais būsi antroji vietoj, besibaigiant pirmam ratui? Kažkaip apie tai labai dar negalvoju iš tikrųjų, bet kiekvienas rungtynės tiesiog mes einam laimėti, komanda yra labai charakteringa, man tas labai patinka, kad esam veikai vienas kumštis ir kiekvienas rungtynės norim laimėti, kovojam, stengiamės, tai aš manau dar tik tai pradžia, o sezonas ilgas, pasižiūrėsime, bet už tai kaip dirbam, kaip stengiamės, tikrai manau, kad turime likti aukštai ir būsime ten. Nu ir dar vieną klausimą paimsiu iš mūsų klausytojų žiūrovų, toks hipotetinis abiem, toks į temą, kadangi mušat įvarčius, polėjai esate, Ignai, ką rinktumės, ar geriau žaist už Jonavą, šiumetinę Jonavą ir žaist startę, ten įmušt ten vieną kokį kitą įvartį, ar sėdėti Hegelmane ant suolo, bet ne žaist, bet būti Hegelmane. Čia toks provokuojantis, bet vat, kartais ir tokių žinok užduoda. Bet iš vis tą prasme nežaisti Hegelmane? Žaist Hegelmane, bet ant suolo sėdėti, negaut laiko. Nu, ten minutę kitą, bet ar geriau startė Jonavoj ir vieną kitą įvartį mušti, bet būtent nu, paskutiniai vietai. Gal startė Jonavoj, nes žaisi ten į visas rungtynės, įmuši, ten, nežinau, 7-8 įvarčius, būsi galbūt tas komandos lyderis. Bet žinok, ir komanda per kiekvieną maršą prasileis beveik 7-8. Bet manau, kad tas žaidiminis laikas daug ką duoda, kad reikia žaisti, kol esi jaunas, o jeigu įmuši 1-2, ten, nežinau, įvarčius, o sezono, jeigu būsi 8-10, kai baigsis, manau, kažkas galbūt pastebės ir daugiau šansų, kad tave kažkas paims, negu sėdėsi ir nežaisi ir nebus nei tų įvarčių nieko už Hegelmanus. O tau, Augustinai, ar muštą vieną prie praleistų 5, ar sėdėt ant suolo pas Hegelmanus? Aš taip pat atsakysiu, kaip Ignas, man irgi realiai geriau žaisti tokių metų startą ir kartais įridentą įvartį negu sėdėt. Nu, tai ačiū labai jums už atsakymus, tiek mūsų žiūrovų, klausytų klausimų, bet aš dar turiu ir nuo savęs jau taip į pabaigą visai kelis. Man labai buvo įdomu ir aš skaičiau tą istoriją ir domėjus Samuelis Odejuibo, yra toks legionierius pas jūs gynėjas, tvirtai sudėtas, kalbėjom čia neteris, sakėt labai linksmas, jo istorija tokia įdomi, labai jis ten ilgą laiką Baltarusijoje gyveno, iš pradžių dirbo paprastą darbą, vėliau prasimušė, tiek apie jį, tiek apie kitus komandos legionierius. Randat tą ryšį, bendravimas vyksta normaliai? Augustinai? Jo, kažkaip komandoj nėra, kad grupelio tokio gal kaip lietuviai ir užsieniečiai, pas mus visi labai, labai draugiški, labai gerai sutarėm visi kartu ir Samuelis ypač labai mėgstantis pajokauti. Jo, mėgstantis pajokauti. Ir turi irgi tvirtą žodį komandoj, nes jis tiek yra vienas iš lyderių, iš vyresnių
žaidėjo komandoj, tai, tai tikrai viskas su juo yra labai gerai. Noriu jau taip visai pabaigai, kadangi artėja Velykos, rytoj turi rungtynes, sekmadienį gal gausit, nežinau, gal yra laisvą dieną, nežinau kaip čia, gal rytoj paaiškės, ar gausit laisvą dieną nuo rungtynių rezultato, bet kiek per Velykas tu kiaušinių sukertat, Ignai? Nesu labai valgytas iš tų kiaušinių, bet nu, daug galbūt, nu, maksimum iki 3, bet nedaugiau jau tikrai. Tik kinderių šiemet nevalgyk, čia labai nekokią porciją užvežė, o tu Augustinai? Aš irgi kiaušinių kažkaip labai nemėgstu ir mėgstu juos dažyt, nes patinka būti su šeima ir, ir leisti laiką su jais, bet kad valgyti kiaušinius, tai neprisimenu net realiai, kad apasinu, kad valgyt. Nu, kad jau nevalgo, tai palinkėsiu, kad tvirti kiti kiaušiniai būtų, ne tik rytoj, bet ir visą sezoną. Tai būtent Kauno rajono Hegelman komandos žaidėjai Augustinas Klimavičius ir Ignas Kružikas lankėsi šiandien pas mus, tai dėkoju labai jums vyrai ir linkiu rytoj sėkmės. Galite ir jūs, mėly klausytojai, rytoj nukeliaut, palaikyt Kauno rajono Hegelman komandos futbolininkų LFF Kauno treniruočių centro stadione 13 valandą rytoj prieš Vilniaus Riterius. Galimybė netgi po šių rungtynių šoktelti pirmą vietą, jeigu ten Panevėžys vėliau neįmuš Šiauliams, na, ir jeigu jau sugalvosit, kad rytoj norit praleisti su futbolu, galit nukeliauti ir į Ticket Market puslapį, ten rasit ir bilietukus ir palaikykit Hegelmanus, jie šį sezoną gerai varo ir linkiu jums gerai varyti ir toliau, tai ačiū Augustinai. Ačiū. Ačiū Ignai. Ačiū labai. Sėkmės šiandien treniruoti, linkėjimų jūsų visai komandai.